Laidą remia Meistro namai. Štai Arūnas atgužėjo su klaikia baise maike. Ko jis maikę užsidėjo, ar tik ne tam, kad... Labas. Teisingai labas, būtent aš norėjau... Inga sako, kam tu šitą baisį dėdėsi? Algiui, paerzint. Tai tau linkėjimai nuo jos. Ačiū labai, jai atgal. Ačiū Inga, jeigu žiūri. Ar jinai žiūri tavo pasirodymas? Žiūri. Ne, jinai nežiūri. Savo pasirodymą nemėgsta, nekenčia žiūrėti, o manęs taip kiek tu gali. Čia prieš akis gyvas, ten ekrane nežiūri, jinai ne. Sveiki visi. Čia Sveiki. Geras bruožas. Rodo, kad žmogus yra introvertas, kokia jinai ir yra. Taip. Nemėgstu irgi savo žiūrėti, bet kartais reikia, nes, žinai, tu tada pradedi priprastam kambarį gyventi, jeigu tu... Arba tu turi turėti labai gerus draugus, kurie to pasako, žinai, ten buvo šūdas. Jo, tai čia yra ta mūsų profesinis dalykas, kad ir kaip nemėgsti to daryti, bet vieną kartą, galbūt po premjeros, tą įrašytą, nufilmuotą pasižiūrėti vien tam, kad galėtum tiesiog savo išsispardyti užpakalių už tai, kas buvo blogai. Kalbant apie tai, kad reikia išsispardyti užpakalių už tai, kas buvo blogai, gerbiamas Arūnas, skaitai gerbiamas Indrės Makraitytės tą visą valančią prakeiksmų ant tavęs ir aš šiaip su ją iš tikrųjų šiaip daugiau sutinku negu ne, nes žinai, daryti šou iš kretino, kuris atsiveda vargšą nekaltą vaiką, apie svagūnus kalbamą. Aš supratau, bet šitai vietoj ten angažuotas netgi pats, pati pradžia angažuota, nes vos ne aš, vienas dalykas, ją užplaukų atsitempiau į sceną, kas buvo neteisybė, kitas dalykas, vos ne mes ją pakvietėm, kas buvo visiškas melas. Mes rašėm kvietimą Gražuliui, kadangi kaip šaumenas ir politikas, na, bendrai galim sakyti, pridėjo ranką prie širdies, kaip tu jo gali nemėgti dėl to, kai jis veikia politikui, arba ko neveikia, kaip šaumenas politikas, jisai buvo tos A kategorijos, kaip mes vadinam. Ir mesgi paprastai net nelabai įsivaizduotumam savo laiku svagūnų, be Gražulio, kaip savo laiku, be Viktoro Uspaskicho ir taip toliau. Tai, o tai, kad jis atsives dukrą, Tai čia buvo visiškai jos savyveikla. Reikia kviesti Barna Vernet iš karto. Nežinau, šitą vietą čia jau, kaip sakant, kiti reikalai. Čia, aš padarysiu klasikinį redukcijų ad Hitlerum, bet jame bus šiek tiek tiesos. Tai koks be būtų Hitleris buvęs žmogėdrai pabaisę, bet jis negali nuneigti, kad jis buvo A kategorijos šaumenas. Tai būtum įkvietęs irgi svagūnus. Ne, tai kiti dalykai. Čia tu truputėlį palyginai tą dalyką su pirštu. Aš labai atsiprašau. Nieko, nieko. Aš labai atsiprašau. Gražulis yra šudiniau už Hitlerį. Hitleris bent jau turėjo iškalbą ir neturėjo tos baisios disleksijos, kur tas išgama turi. Nebūtinai turi turėti. Gerą iškalbą, kad liktų istorijoje, bet na, Hitleris iš tiesų buvo puikus šaumenas ir tai geriausia atsiskleidė va tai filmą Karaliaus kalba, kur tas karalius Jurgis, jis turėjo disleksiją kažkokią. Kaip tas, tas aktorius Brito, jo. Jo, jo, jo. Ir Bonam. Ir kaip jisai žiūrėjo, pavydėdamas įrašą iš Vokietijos, kur kalba Hitleris, ir jis pavydėjo, nes jis ten matė, aišku, šaumeną, bet tai dar buvo prieš kariniai laikai, be jokios abejonės. Aš atsimenu, mes žiūrėjom, su žmona tą filmą, mano žmona buvo ką tik baigusi vaikų specpedagogiką, logopediją. Ir mes žiūrėjom tą filmą, ir žinai, kadangi mes abūnį labai nekenčiam, kai žmonės kino teatre garsiai kalba, tai man jausi aiškino, kas ten vyksta tuo metu. Nes atsimenu, ten mokėjai kalbėjo dainuojant pradainavimą. Taip, taip. Vyčiantis žmogus pradainavimą, jis tą išeina. Ir labai geras filmas. Puikus. Iš tiesų. Yra žmonių, kuriems nepatinka tie istoriniai dalykai, galbūt. Bet tai buvo puikus, nuostabus, puikus aktorinis darbas. Kaip beje, ir kitas istoriniais faktais pagristas filmas su Russell Crowe, Nuostabus protas. Mhm, geras, geras. Puikus, puikus filmas. Kas ten yra geriau tam filmui už patį Russell Crowe, tai amžinai nedavertintas tas Žydromą kutim, kaip jisai, Ed Harris. O aš jį mėgstu baisiai. Grįžtam prie, ką tu čia galvoji, išsisukai nuo Gražulio. Ne, žiūrėk, tu teko labai daug atsimušinėti. Dėmesio tai taip, bet atsimušinėti, tai daug kas kritikavo. Neteko, aš neatsimušinėjau. Neatsimušinėjau, ką tu čia darai dabar? Nieko, aš galiu konstatuoti vieną dalyką, kad auksiniai svagūnai yra renginys, kuris visus absoliučiai daro laimingais. Tie, kurie buvo, kuriam patiko, viskas labai jiems pliusės. Tie, kurie nebuvo, jie laimingi už tai, kad ačiū Dievui, šitą šūdą nėjom. Ir nežiūrėjom. Taip, nežiūrėjom. Paskui pamatė reitingus, aha, nu tai gerai, tai čia parašo kažką. Vėl laimingi, tie, kurie žiūrėjo ir kuriems neužstrigo. Ir jie laimingi, tai čia absoliutaus gėrio, va čia yra gerovės valstybės renginys. Va taip, kaip aš tau dėjau.
Tai, ką būtų padarę tikri džentelmenai, ne tokie kaip tu ir Justinas, jie būtų tą mergaitę už kvarniko ir įglėbė socialiniai darbuotojai, kuri tokiam atveju turėjo būti paruošta beforehand. Dar aš buvau batęs šou pasaulyje labai daug įvairiausių elgesio momentų ir šiuo atveju aš pasielgiau kaip vienas mano kadaise panašiai scenoje dirbęs veikėjas iš radio šou, kuris dabar sėdė prieš mane. Ir jis primalęs tiek daug šūdo, kad tos mergaitės atsidūrimas scenoje yra tik tai gėlytės neužmirštuolės. Aš niekada neužsėmiau keistai inversinę pedofiliją, kas buvo tavo vaidmo tenai. Tu, manau, kad ne tai, kad neužsėmiai, tu net turėjai tam reikalui slaptą striptizo klubą su Šapu. Kelis. Nu va. Tai va. Ir manau, kad šitoje vietoje aš nuo tavęs taip užsikrėčiau. Gerai, aš laimingas, kad žmonės laimingi buvo tie, kurie, sakysim, dėjo į šuns dienas ir laimingi buvo tie, kurie buvo tiesiog žiūrėjo ir jiems buvo smagu. Gerai, žiūrėk, čia tiek prakalbėti yra apie tą aspektą. Aš tikrai, šiaip manau, kad tu pasielgiai negerai, bet vėl nematė. Bet pakalbėkim rimtai apie paties gražulio poelgį. Nu, ta mergaitė, tai tokia fainas, gražus vaikas, gražiai mergaitė labai. Ir tas galvijas ją atsiveda ten, kur žinojo, kad bus ten tie lediniai, kur ten tos fantazijų atributika sudildo. Mergaitė jau galėjo suprast, kas tai yra. Apskritai, iš jo reiktų atimti tėvystės teisės, o ir turėtų tarnybos atimti tėvystės teisės ir iš tos Varšavkės, kuri gulėsi po tokių galvijų. Ta mergaitė reikia atimt vakar. Tai tu matai, kad dabar irgi galima pritarti arba prieštarauti tavo nuomonį, bet... Mano nuomonį galima tik pritarti. Ne, jie galima dar ir apkakoti. Pamėginsiu dabar tai ir padaryti. Labiausiai pasipiktino gražulis. Neginkim jo, kaip, kad pasielgė jisai, ko gero, neapdairiai. Pavadinkim taip, na, tokių neutralių žodžių, neapdairiai. Kita vertus, niekas netrukdė, nes nebuvo nei N14, renginys buvo be apribojimų. Tai tau niekas netrukdo ten ateiti su vaiku, kuriam 10 metų, ar 4, ar 5 metų, jeigu tu ne pirmoji eilė, jokio skirtumo. Nes ten nieko tokio ypatingo nebuvo kas. Bet... Petras pasipiktino labiausiai tuom, kad sako, prieš 4,5 metų, tai mergaitė dar buvo tik 6 mėnesiai, jis kreipėsi į tą pačią vaikų tarnybą. Taip, iš tiesų, jisai kreipėsi į tą pačią tarnybą, nes buvo visur pilna rašoma, visų kanalų, spaudos ir taip toliau įrodoma ir transliuojama. Ir šiais laikais mes puikiai žinome, kas jau parodyta internete čia... kaip labiau negu akmenį, neišgrauši. Ir jis prašė, kad nerašytų, nedėliotų, neeskaluotų tos temos, nes vis tiek tie faktai niekur nedings, jie liko amžiams jau internete parašyti. O sako, vaikas, kai užaugs, jisai susiras. Lygiai taip pat, kaip jie dabar aiškina, kad vaikui gali būti blogai, nes pamatys kažkas ją auksiniuose svagūnus. Bet tada... Ta pati tarnyba atrašė Petrui Gražuliui, kad dėje mes nieko negalime padaryti ir pasakyti, nes jūs esate viešas asmuo. Viskas. Blogas tarnybos elgesys nepateisina blogo jo elgesys. Kažkada buvo pagautas už greičio viršymą ir sakė, o kodėl jūs jų tų negaudot, kur ką tik pralėkė? Ne, čia yra Morozo veikimas. Aš nekalbu apie Petro Gražulio moralinį veidą, aš kalbu apie dviveidystę, kad šitoje situacijoje. Taip. Kitas dalykas, tos mergaitės dabar tampimas po vaikų teisės ir rašymas apie tai, tik eskaluoja tą. Tai tas pats, kas turi šašą ir vietoj to, kad leistum jam normaliai užgyt. Užsimdai vampyrą ant jau. Ne, tu vis laiką nugrapštai ir galvoji, kaip čia man jis neužgyja. Reikia, žinai, kas mergaitę padaryti. Reikia su ją pažaisti leitenantą Riplį. Reikia įkišti tokį šitą karstą stiklinį. Ir išsiųsti kosmosą. Ir, ne, tegul jinai miega kokių 50 metų, kada tikėtina jau gražulio tikrai nebus. Okei, okay, pasiūrimas neblogas. Ir jinai iš ten išeina, viską pamiršęs, ir jinai patenka, aišku, ne į globą, ne tos Varšavkės, kuri nerado nieko geresnio, kaip atsigulti po galvijų, o, pavyzdžiui, tavo anūkų vaikų namuose. Okay. Tai buvo toks kitas filmas, pamėnė dar su Visoskio Mr. McKinley'o pabėgimas. Mr. McKinley vaidino amžinatris Donatas Banionis, sovietinis filmas. Neatsimenu. Aš neblogas, tikrai. Aš žinau apie jį, bet neatsimenu. Tai va, ten ir tas pats jisai atsibudo, brangiai sumokėjęs, kad atsikeltų į kitą laikmetį ir jį iškelia liftu iš požeminės tos saugyklos, kur ten tie žmonės turtingi ir jisai išeina iš lifto ir taip. Aplinkui vien tik tai dykumą ir tas liftas turėjo pranyksta. Tai va, tuo ir baigis. Aš kalbu dabar rusišką kiną ir banionį. Man priminė dvi myslės, kurias aš sugalvojau. Tai atspėkės. Gal tu jau girdėjai, atsiprašau, kas girdėjai. Pirma myslė, banionės ir labai ilgai nieko nevyksta. Kas?
Soleris. Taip. Antra mislė, Jankovskis ir labai nieko ilgai nevyksta. Kas. Aukojimas. Ne, nostalgija. Bet nostalgija. Geras mislė. Geras. Nostalgija, aukojimas tenais ja. Panašus. Gerai, mes turim patirštinkį mūsų agendą. Dabar aš girdėjau, kad tu parašiai pareiškimą nori stoti į nacionalinį susivienimą pas Poradžiulą Sparno. Aš jokau. Kiek, žiūrėk, taip, dabar, jie turi tam tikrą momentumą, jie dabar truputį ant bangos ir čia aš didžiausiai atributuočiau tą Vytauto Sinicos indėliui, nes, nu, geras vyras tikrai. Bet partija tai ganokai šudina, bet šių laikų kontekste, ką tu apskritai manai apie visas Lietuvos partijas, tame tarp ir Tėvynė sąjungoje tavo sūnaus ir mano partija? Aš manyčiau, iš tų visų partijų reikėtų visų pirma braukti brūkšnį ir vienas dėti į vieną pusę, tai partijos, o į kitą brūkšnį, už kito brūkšnio ne partijos. Tai čia kalbėtų apie ne partiją. Tai nėra partija. Dar ne, bet jie, matai, jie turi momentumą. Neturi nieko. Jie turi iliuzijų, kurių neturi sveikatos ir fantazijos kaip įgyvendinti. O tas gyvenimas iliuzijose, tai man kas vat, yra panašaus į to jaunimo, kuris gyvena savo informaciniuose burbuluose ir jaučiasi labai patogiai. Ir jie savo, būtent tokie vadinami politikai, nu, gerai, pavadinkim iš tiesų, nes formaliai yra jų partija, kuri man nelabai partija, tai jie gyvena savo tose lūkesčiuose visą kitą ir tokios partijos lūkesčius praranda po pirmų ateinančių rinkimų. Tai bus ir dabar. Ir sakys, vėl bus spaudos konferencijos, kad čia vėl šitos, sakysim, tradicinės partijos iš administracinių resursų galėjo reklamuotis, darytis, o mes kaip niekas taip niekas. Tai nieko čia neišeis. Nieko neišeis. Mes čia vakar ne tai, kad susikirtum, bet su Vytautu Sinicais įdėjo įrašą į Facebooką. Ir, nu, aš jam daviau pastabą, mes civilizuotai kaip visada su juo ten išlaikydami, bet ten atėjo kitų žmonių ten į aklaigin. Esmė tokia, jis vakar, ar užvakar pamatė Rimi užrašą, kuris sako štai ką, šiame skyriuje kalbame rusiškai ir ukrainietiškai. Nu, toks prašymo forma, akivaizdu dėl pabėgėlių, taip. Rusiškai ir ukrainietiškai. Vytautas išputė tai, kad čia jau Lietuvoje yra draudžiama kalbėti lietuviškai. Ne, tai čia yra tiesiog tokių burbulų putimas, norint sureikšminti problemą, ne tai, kad nesureikšminti, netgi norint padaryti problemą toje vietoje, kurio, ten jos tikrai nėra tos problemos. Nėra. Ir jeigu tau iš tiesų ten jau tiesi pažemintas, tai tu gali eiti į kitą krautuvę ir taip toliau. Gali pareikalauti, kad pakviestų pardavėją, kuri kalbės su tavim lietuviškai. Aš manau, čia suplakamas yra tas faktas, kuris yra faktas, kad pas mus nesuvaldomas influksas rusakalbių ir valstybės saugumo departamentas pats tą pripažįsta, su tuo, kad mes turim padėti ukrainiečiams, kurie kalba rusiškai ir lietuviškai. Taip. Nes aš iš tiesų, ir mūsų parduotuvėje ten Balsiuose, jos ten dabar yra trys, įsivaizduoja, ten jis, wow. Vien laukia tai ingai trečia visoms jūsų alpakoms. Visiems likusiems, jo. Tai iš tiesų, ten tų ukrainiečių priimta tikrai daug, nes kai buvo atvykę pas mane, kai pas mus, tiksliau, tie žmonės. Priėmė šeimą ar dvi? Dvi mes priėmėm. Ir viena iš šeimai ieškojom irgi darbo, tai mes kreipėmės į tos parduotuvės savininką, ir sako, mielai, atvežėm, apsižiūrėjo, bet galų gale, jai buvo truputėlė per toli važinėti į tenais, tai jinai kažkur kitur įsidarbino. Ja. Bet ten yra tų dirbančių iš tiesų ukrainiečių ir jos vis labai, mes į juos geranoriškai, ir jie lygiai taip pat jas tengiasi bent jau įterpti tuos žodžius arba pasako, labą dieną, ir paskui dauguma supranta, apie ką šneka, nes šiais laikais, taigi tengi nereikėtų prekių svert, dar kažką, barkodos nuskaitėjai ir viskas, pasakė, kiek pinigų. Tarkite, mes su Indre Makraitytė grinai prieš kelias dienas čia kalbėjom ir mes palėtėm tą temą, rusakalbių influkso Vilniuje, ir ji su visa jos tą humanistinę paradigmą, jinai tokia, žinai, yra žmogaus teisės, jai yra kur kas daugiau negu tokiam išgamai kaip tu ir aš. Mhm. Bet tokiems išgamoms kaip mūdo, reikėtų sakyti. Taip. Ir ji pripažino, kad kiek jie yra tekę kalbėtis su specialistais, tai vienu balsu yra sakoma, kad tokių žulių kaip Baltarusiai, tai čia dar reikia paieškoti maždaug. Rusai, kurie čia atvažiavo, pabėgėliai nuo režimo, ir ukrainiečiai, tai
daug maž normaliai, o Baltarusiai čia, žinai, provakačiavė. Taip, taip, iš tiesų taip ir yra. Ir čia, ko gero, net nereikėtų labai toli bėgti, reikėtų tiesiog paimti užsieniečių sulaikymų arba, sakysim, administracinių bylų, baudų skyrimų ir taip toliau procentą ir mes iškart surikiuosime juos, kiek ten, aišku, vienų yra daugiau, kitų mažiau, bet kiek tokių, sakysim, bylų tenka... Tiem piliečiam. Tam, tūkstančių tokių piliečių. Bet tada, tada ant tavęs parašys kliauzą tūkstantis ir viena nežinia organizacija. su gėjų lyga pasirašė, kaip jums negėda, aš jūs taip priėmiau ir taip norėjau tapti jūsų nariu. Irgi pasirašė prieš Kašiūną, kad Kašiūnas blogas labai. Tai mes galim tais slaptais nariais tapti jų dviesą. Tai mes tokie esam seniai slapti, taip, taip. Bet žinai, dabar darom kaminautą, tai reikia pateikti įrodymų. Ateik čia, atsieks ant kelienių. Tai žinai, kad tokie mažyčiai dalykai, kokie yra duvana visai tai kitai Lietuvai, kuris stebi šitos įrašus. Taip, aš žinau, aš netgi kai rašiau straipsnį 15 min. Tai jie tik antrašte. Taip, taip. Jeigu reikia, aš esu tas... Pideras. Pideras, jo. Ir paskui ten mūsų abiejų geras pažįstamas bičiulis, kabutėse, Orlauskas tempė pas save. Taigi jis pats prisipažino. Tai, tai gal... Bet kodėl žmonės taip niekingai daro, ta prasme, jisgi supranta apie ką čia. Galima žaisti subtiliau, ne, gudriau. Ai, bet kam? Kam stengtis? Jeigu pasakė, Valinskas prisipažino, kad yra toksai, tai viskas tai pakartoji, o apie turinį net nėra šnekos. Tai labai daug tokių žmonių, kurie komentuoja, paskaitė tik iš antraščių. Mhm. Tai man tiesiog jų gaila, bet tai, nu ką padarysi, mūsų laikai tokie dabar yra. Na, tai jis sabaka tikrai žinojo, ką tu turėjo meni tuo straipsniu. Be jokios abejonės, jis buvo įskaitęs. Gal net išmokęs atmintai. Aš tu nupasakosiu istoriją, jį yra tame tarpe ir apie tave. Aš mane čia teisė, žinai. Nu. Tokia Žana Bortkevič mane teisė už tam, nu, jie civilinis ieškinys. Ir ten jos advokatas yra toks pat kaip ir jis savo intelektiniais gabėjimais, nu, labai prasti poperiai. Mhm. Tarsi, lietuviškai jie ten nelabai kalba, aš savo baigiamoji kalboj, kuri buvo čia prieš kelias dienas, mane iš tikrųjų išvakarėse ištiko nušvitimas, žinai, ten tas gynybiniai aspektai. Ir vakarą prieš, kai aš tą dėliojusi, baigiamąją kalbą, aš supratau, kad čia yra civilizacinis, žinai, konfliktas. Konfliktas. Jie nekalba mūsų kalba, jie nekalba mūsų kodekų, jų loginiai dėsniai yra kitokie. Tai, žodžiu, tas advokatas labai norėjo mane nupiešti tokių Lenko nekentėjų, nes pačios Bortkevič veiksmuose buvo be kita ko, be keiksmų, be mato, be vatvatinių sentimentų, kad ukrainiečių ten mergos viso šliuko, ten baisu yra. Ten jinai tiek prisidirbo, kad ten tik tai kitos gyvybės formos asmenys galėjo dėl to kreiptis teismą, kai aš tą išviešinau. Ir be kita ko, sakė viena iš savo kolegų mokytojų, varyk į Kauną čia Lenkų žemę, suka. Tai aš tą pažymėjau, kad ne tik tai tas ir vulgarybės ir taip turi, bet dar ir lenkiškas šovinizmas, kuris atrodo išsivadėjęs jau yra seniausiai. Ne, tikrai neįsivadėjęs. Tai, žinok, tas jos advokatas, kuris irgi savo matyt laiko Lenkų, jis labai tą priėmė ir labai norėjo mane nupiešti antilenkiškų, reiškia, žmogum. Ir vienas iš jo kudrių klausimų teisme buvo. Kai, žinai, ta stadija, kai tu atsakinėjai jų klausimą. Jaučiu, kur link suksit. Kaip jūs vertinate Arūno Valinsko grasinimą nušauti Tomaševskį? Žinai, ką aš pasakiau? Sakau, neįgiamai. Jisai ruošia tą klausimą, kaip kokia, žinai, bomba. Tai jis turbūt galvoja, kad aš sakysiu, teigiamai vertinu, reikia visus linkų šaudyti. Bet aš jau neįgiamai vertinu. Ja, viena problema ta, kad visi aiškina, kaip ir tas pats Petras Gražulis, kai jis buvo tenais drožiamas Seime, jis aiškino, ten rodė netgi citatas, kad kaip pas Valinskas darė tą ir kaip prokuratūra reaguos į tuos visus dalykus, ką jis išvardino, inkludink ir Valinskio pasisakymą. Tai tada čia ir jau jis galės būti teisiamas ir kalbamas per kryžį. Ir čia tas pats dėl Tomaševskio? Jo. Jis būtent ten savo kalboj, ten netgi video pasidaręs buvo Seime, rodė. Jis stovė tribūnai, o Seime ekranuose šitas. Tai truputėlį... Pristatymas. Taip, prezentacija. PowerPointinis, jo. Viena problema yra, kad prokuratūra jau buvo susidomėjusi, buvo pradėtas tyrimas,
Nutraukti. Kurio pagrindas buvo nutraukti, nesant jokio pažeidimo. Mhm. Viskas, nes buvo nusiųsta pasisakymo, reiškia, logistiniai šitai kalbos nu, tyrimui. Taip, taip, taip. Ir buvo duota išvada kalbininkų, kad čia tikrai nieko nėra. Mhm. Ir viskas to baigėsi. Tai šitai vietoje nereikia sakyti, kad čia niekas nieko nedarė. Ir buvo aiškiai parašyta, jokio grasinimo pobūdžio ten net nebuvo. Tai akivaizdu, bet jie matai, Vaišvila mane yra padavęs, jūs girdėjote laidoje su Indre, bet nu, tau pasakysiu, Vaišvila yra mane padavęs irgi iki teisminis, kiek žinau, pradėtas kažkur klaip ar kažkur, mhm. dėl to, kad aš esu sakęs Linui Idzeliui, Šaulių sąjungos vadui, čia sėdėjau tavo kėdėjai, kad nuboking Vaišvila į rojų, jis ir ten suras korupciją ir ten, nu, kalbant apie jo, kad jam viskas blogai, tai... Vaišvila, kad aš jį siekiu nušauti, nužudyti. Nuboginti, nugabenk, reiškia. Nu taip, taip. Taip, arba, taip, nu, va, taip. Tai čia... Žinai, jeigu aš sakyčiau, nugabenk Vaišvila iš šio pasaulio į kitą pasaulį nužudimo būdu, tai aš tikrai sakyčiau, kad jis patektų ne į rojo, į pragarą, ten, kur jam ir vieta, bet, žinai, aš jį promautinau. Tai tie žmonės, matai, jie naudojasi teisiniam galimybėm kišt pagalius ir ratus bet kokią progą. Taip, nes jie suvokia tik tais savo teises, o pareigų, ko gero, nelabai nori jaust, arba net nejaučia, kad kažkokių turi. Nes jiems viskas yra blogai, kas daroma jų atžvilgių pasakoma, bet viskas yra gerai tai, ką daro jie. Mm. Kaip tau yra dėl Rheinmetallo statybų? Kiek man yra žinoma, čia yra Baisogala, ne? Radviliškio rajonas. Taip. Labai gerai. Ir ką aš noriu pasakyti, kad jau ten seniausia apsilankė penktoji kolona ir jau ten priindoktrinavo vietinius gyventojus, tos paprastus liaudės. Aš mačiau, čia buvo vakar, už vakar, net sujudimas važinėjo po Baisogalą ir klausinėjo tų vietinių, kaip jūs čia reaguojate. Ir apie tai parašė ir Indrė Makaraitytė, šiandien jau trečią kartą minimo čia, ir Liudas Dapkus, ir jie buvo parašė maždaug tą patį. Ir jie yra gana teisūs, ką tu galvoji apie tai. Jie pasakė, kad valdžia komunikuoti pradeda jau tik po to, kai ten komunikuoja, ten tie pragastroliuoja tie padugnės. Ir valdžia, kitaip sakant, per mažai dėmesio skiria tam žmogui, kurį reikia nuraminti. Yra tam tikri strateginiai objektai, kur kalbėjimasis su žmonėmis praktiškai jisai ne tai, kad nereikalingas. Kalbėti reikia visada, bet šitoje vietoje sprendimas turi būti priimtas neįtakojant tiem galimai netgi indoktrinuotiem kalbėtojam, kurie pasisako, kad vos ne 100% turi būti, kad čia visi pasakytų, visi turi leisti. Tai mes žinom, kas buvo su tais pačiais žygaičiais, taip. Kur paaiškėjo, kad jie gavo rusų pinigus už tai, kad kelia triukšmą lygio vietoje. Čia buvo įrodyta rimtai? Taip. Srautai pinigų mokėjimai iš tos visos visuomeninės organizacijos. O kas nors dėl to teisiškai nukentėjo, nes jis yra tas, kas... Aš nežinau, kiek ten buvo paskui duota tos eigos teisinės, aha. bet buvo faktai iš tiesų, kad buvo rasti mokėjimai už ten, saky, tą visuomeninę, ką būtis organizacija, buvo jinai remiama rusų pinigų srautais. Tai ir šitoj vietoj... Gal baikim žaist vis dėlto tokiais dalykais, nes čia yra, ko gero, viens iš labiausiai svarbiausių pastarųjų dešimtmečių strateginių objektų ir šitoj vietoj, jeigu mes leisim dar tos dalykus... Bet aš tau paprieštrausiu, žiūrėk, jeigu būtų vyriausybė atsiuntusi kokio nors gerai kalbantį... nekin šito žodžio biurokratą, bet nu vis dėl to, kuris pakalbėtų jau vien tam, kad varnelė būtų uždėta su ten seniūnų, ten surinktų vietiniai kultūrnami, ten kas norėtų ateiti, ir tada jau jiems jie negalėtų aiškinti, kad valdžia su mumis nesikalba, argi ne taip. Negi sunku buvo tai padaryti. Aš manau, kad tai nieko nebūtų davę, nes tų rėkiančių prieš būtų vis tiek niekiek nemažiau negu dabar, nes jie yra įsitikinę iš anksto, kad viskas bus blogai ir jokie argumentai jie neveikia. Kitas dalykas, aš mačiau interviu su Radviliškio meru, kuris tikrai buvo informuotas, matyti iš anksto žinojo apie tą ir pokalbis buvo su juo. Taip pat buvo ir su Baisogalos seniūnu, nes jis irgi kalbėjo tam siužete. Ir nemato nieko ten to blogo. Ir dabar mes galim apklausos būdu tiesiog pasižiūrėti, ar daugiau yra teigiančių, kad gerai, ar kad blogai. Ir kai pradės pasakoti, kad čia, o Jėzau, čia bus toks objektas ir bus kaip magnetas traukiantis polimą ir raketas, galiu nuraminti, nes bus visiškai atvirkščiai. Zokniai tenai yra.
Taip, bus buvo spekulacijų, kad kodėl ne Vilniuje, nes Vilnius tikrai bus ginamas, o kad ten Radviliškis ir ten Zokniai ginami ten 10 kartų daugiau negu Vilnius. Oro gynybos požiūrė. Taip, ir ta gamykla bus ginama labiausiai. Vienas iš labiausiai strateginių bus saugomų objektų Lietuvos taškas, Lietuvos, kaip sakyti, karinė bamba bus būtent toj vietoj, nes Zokniai, Rheinmetall gamykla ir ten manau, kad aišku, ten negali sakyti, kad gali būti kaip Izraelyje, 99% buvo numušta, bet vienas kitas kaip uodas pralenda. Čia garantijos niekas neduoda. Bet kad ten kažkas iš karto puls būtent tą tašką, jis bus labiausiai apgintas. Išsiramink. Taip. Pasakyt taškas, aš prisiminiau G taško reklaminę kampaniją, kuri mano galva buvo gera. Kad ir kontroversiškai, bet jinai buvo tikrai gera. Tikrai. Ji buvo žaismiga. Bet mes turim dabar kitą tos pačios kontoros darbą. Ką tu galvoji? Gau Vilnių. Nieko gero negalvoju. Deja, bet nieko gero negalvoju, nes ten bandė aiškint, kad žinoma, yra viena problema. Mes į ją žiūrim kaip lietuvaičiai, kuriems jinai nėra skirta. Mhm. Ir tu tai žiūri, aha, nu čia taip, manęs tai nei užgauna, nei nieko tokio ypatingo. Mm. Bet aš pažiūrėjau iš profesionaliosios pusės šiek tiek, kad tą ilgą klipą... Jis ten nedažiūrės. Nedažiūrės, niekas atrodo, kad jis ant sienų myžo, ten tuos visus kažką daro, tai man va tas, paskui sukarpė į tuos mažus epizodus, kur tada nelabai pagaunė apskritai apie ką kodėl kalbą. Kas? Jo, jo. Ir kodėl ten turi rodyti tą juodai baltą, ten tą tokį užbliūrintą vaizdą su kažkokiais zombiais. Štai nemačiau. Ir paskui tam tokių trumpų prikarpyta. Ir vis tiek jie aiškina, kad čia yra gerai. Nu, žinot, mes daug ką turėjom labai gerai, ypač ten tie Lietuvos šūkiai turistams. Lietuva drąsi šalis. Mm. Nu ir kiek čia tų drąsių atvažiavo pasižiūrėti į tuos drąsiųjų kelius pas mus. Nemanau, kad tokie dalykai. Yra vienas vaikinukas, kuris buvo sukūręs visiškai jaunas žmogus. Gal tu matęs tą reklamą apie Lietuvą. Ten nuo Mindaugo visą kitą jis vaikšto, ten labai gražiai angliškai. Gera amerikoniška anglų kalba, man atrodo, jisai. Jo, jaunas. Žinau apie ką, jo gerai. Gerai. Jeigu neklystu, jisai buvo netgi mano Šarūno sūnaus klasiokas ar mokėsi kartu Saulės gimnazijoje, jeigu neklystu. Mhm. Bet tai buvo nuostabus dalykas. Mhm. Ir man jį prirodė šitą klipą mano bičiulis Kiprė, vietinis kiprijotas. Mhm. Sako, tu matyti tokią pilietų? Sako, ne, žinok, kabina. Žinok, taip kabina. Ir jis man prirodė, pasižiūrėjo, super. 10 minučių, galima trumpinti, galima ten kažką daryti, bet tik kabina iš karto. Ir nekainavo. Reikia reklamą, Lietuvą reklamuojantį klipą iš visus tavo veiklos, pradedant ten miskalėjimas, tada taip. Gražulio, visus reiškia, iteracijos. Taip. Viešbučių minavimas. Jo. Čia padarytume, aš daug neblogesnė. Sumokėjimas baudos centais. Taip. Šalis, kur pinigai vežiojami priekabomis. Taip, padaryti. Ja, būtų galima tokiu pripaišyti. Žiūrėk, būdamas uždirbantis milijonus ir visą kitą, kročia, klausimas toks, Arūnai, žiūrėk. Žiūrėk, kročia, kaip sakyt, jau nusipirkai, jau seniai nusipirkai, bet ar nusipirkai dar papildomai turto užsieniuose, kad pabėgtum iš čia. Aš vedu link to, kad Veryga, girdėjai tą jo insinuaciją, kad Landsbergiai parduoda ir kad jie perka kažkokį būtą namus ar kažką užsieniuose, jie toj pabėgs. Pasakysiu atvirai, mačiau tik tai antraštę, šiandien važiuodamas į repeticiją, tai net nelabai gilinausi, bet... Aš nežinau, kiek tame yra tiesos, bet mane šokiravo savo laiku nuo to laiko negerbiamos Austėjos Landsbergienės pasakymas, kai buvo kalbama apie tai, kad reikia įvesti visuotinį šaukimą ir kad baigia, sakysim, mokyklą, iš karto visi turėtų atlikti karinę tarnybą. Mhm. Ir tada jis pasisakė, taip gana arogantiškai ir man taip net liko tokios nuosėdos, kad tie žmonės, kurie studijuoja užsieniuose, jie Lietuvai nemažiau svarbus ir vat, jokių būdų negalima šitų vaikų, reiškia, imti ir kviesti į kariuomenį. Tarsi, kad jie įsivaizduoja esą aukščiau Lietuvos, aukščiau kitų. Taip, nuskambėjot. Buvo, jos toks pasakymas, pamėnė. Tai vat, nuo to laiko aš nelabai...
Bet jūs šeima, atsiprašau, jų šeima tarsi ištaisė klaidą, jų vaikas dabar jau tarnavo. Gal jie suprato, gali kad klydo? Gali būt, bet tas pasakymas, jie tikrai yra vieši žmonės ir jinai yra ne bet kas, jinai yra vienos iš pagrindinių partijų vadovo žmona. Tai yra ta misis pirmoji konservatorė, kaip ir pirmoji šalies dama, tai jinai pirmoji konservatorių dama. Turėtų gal galvot, ką jinai šneka ir koks bus atgarsis ir kokį tada, kokią gražą jie gaus. Jei tai turbūt nusispjavot, bet kokią gražą gaus jos vyras, tai patys konservatoriai, kitaip šneka. Tai rodo, kad jos suvokimas, kad jinai laiko savo šeimą aukštesnę už kitas. Va čia yra didžiulė problema. Todėl aš labai abejoju, kad tai, ką pasakė Veryga, yra tiesa, bet pagal tai, ką anksčiau pasakėsi Landsbergienė, aš net mešiu, kad taip galėtų ir būti. O mes nesiruošėm pirkti, nes mes turim, mums ištenka. Pilnai va taip ir taip. Ir mes esam tiesiog apsitarę. Čia panašiai laikausi pozicijos kaip su donoro kortele, kad artimieji turi žinoti tavo valią prieš tai, kai tu pateksi į avariją, nes ten jau nelabai ką galėsi pasakyti. Tai mes tiesiog esam apkalbėję su sūnumis, kad jeigu toks dalykas nutinka, neduok dieve, tai aš su vyresnėliu, kuris yra profesionalus karys, mes liekam, o jaunėlis su visomis šeimos moterimis ir vaikais, jisai privalo išvykti ir pasirūpinti jumis tenais. Mhm. Tai va, tai toks yra mūsų susitarimas. Bet, kaip sakoma, žmogus planuoja, dievas juokiasi, bet man būtų labai gerai, kad tie planai niekad neturėtų tapti realybė ir būti įgyvendinti. Tai. Kiek tu pažįsti Verygą? Aš pasakysiu, dėl ko aš klausiu. Šitame jo psichopatiškai Putino manera ramiai ištransliuotame užklausime Seime, ar nėra taip, kad partijos lyderis ketina maždaug slidės tepti? Nu, aš jau pats priduriu. Aš tiek nepažįstu Verygos, kad greičiau komentuoti. Jis to pačiu yra šaulys, ir jis, aš baigsiu mintį. Mhm. Aš pats turėjau į santykį gana neblogą, netgi tada, kai čia visi madingai peikė dėl to, kad jis ant alkoholį nebuvo, reiškia. Man visai patiko jo užsispyrimas ir tai, kad jis psichiatras, man tas imponavo. Bet dabar, kai jis toliau, būdamas šaulys, toliau daro laidą su Karbauskiu, kai jau visos kortos atidengtos ir visos kaukės krito, tai mano galva, tai yra tiesiog penktokoloninis, psichopatinis šauliuose infiltruotas išgama. Gal aš klystu? Ne, tu neklysti. Aš manau, kad jų partijos susidėjimas su tuo pačiu Vėgėle rodo aišku, sakysim, na, politinį kvapelį, pavadinkim taip. Ir tą kvapelį iš dalies, ką daro, propaguoja tas pats Veryga. Nes žmogus buvęs, sakysim, prezidentas, Seimo pirmininkas, ministras pirmininkas, net ministras, jisai šiaip valstybės sąrangą veikinti mechanizmą, jis yra matęs iš vidaus. Mhm. Ir jis nėra eilinis, sakysim, tas pats Valius Ažalas arba ten Gaižauskas ar tas pats Gražulis, kuris nebe Seimo narys. O čia aiškus yra, sakysim, to paties Verygo sugražulėjimo sindromas. Galim pasakyti taip. Mhm. Visiškai. Nes jie dabar, nesirinkdami nei žodžių, nei dar kažko, jie pradėjo kovą dėl Seimo rinkimų rudenį. Ir jų aiškus, reiškia, strateginis tikslas mušk Landsbergį, kad pats geras atrodytų. Nes peikti konservatorius, drošti Šimonytę, žeminti Landsbergį yra tiesiog gero tono ženklas Lietuvos politikų daugumoje galvų. O čia yra problema. Nes pažiūrėkim į kitą pusę. Tikrai konservatoriai nėra šventi. Laidą remia Meistro namai.